Antras skyrius, kaip jį pamažu prarado minėtosios dorybės ir kaip svarbu jaunystėje bendrauti tik su dorais draugais. Tų didžių nuostolių pradžia, man rodos, buvo tokia. Dažnai galvoju, kaip blogai daro tėvai, nesirūpindami, kad jų vaikai visada ir visur matytų tik dorą pavyzdį. Kaip sakiau, mano motina buvo labai dora, tačiau nubudus protui, iš jos gerų bruožų beveik nieko neperėmiau. Bet jos klaidos man labai pakenkė. Ji mielai skaitė ir dirbo istoriją, tačiau joms eikvodama laiką ji nepadarė tiek blogo kaip aš. Nes ji neapleisdavo savo pareigų. O mes vaikai stengdavomės savo darbus greit užbaigti, kad galėtume skaityti tas knygas. Ji pati jas skaitė. Galbūt tik dėl to, kad nukreiptų mintis nuo sunkių kančių. O savo vaikams jį matyt leido jas skaityti dėl to, kad jie neatsiduotų kitiems dalykams, dėl kurių būtų galėję pražūti. Tėvas dėl šio mūsų užsiėmimo labai pykdavo, mes turėdavom saugotis, kad jis to nesužinotų. Pamažu tų knygų skaitymas man virto įpročiu. Taip motinos klaida tapo priežastimi atšalimo nuo savo gerų troškimų. Ėmiau kai kur apsileisti. O juk anksčiau man atrodė negerai, bet jau žinot praleisti dalį dienos ar nakties. Šio polinkio buvo jau tiek supančiata, kad rodydavo nepasitenkinimą, negaudama vis naujos knygos. Pradėjau ir puošniai rengtis. Rūpestingai prisižiūrėti, ėmiau pasiduoti norui palikti, patikti kitiems. Ypač prižiūrėjau rankas ir plaukus, kvėpinausi ir naudojau kitus tuščius daiktus. Jų turėjau nemažai, nes labai norėjau puoštis, tačiau blogo nesiekiau. Ir nenorėjau, kad kas nors dėl manęs įžeistų Dievą. Nuo tada daug metų rūpinausi perdėta švara ir tokie dalykai, kurių nelaikiau nuodėme. Dabar Dieve suprantu, kad tai buvo neteisinga. Bet kai kurių giminaičių, mano pusbrolių ir pusseserių, niekas mano tėvo namuose nebūdavo. Nes šiuo požiūriu jis buvo labai atsargus. O jei Dievas būtų panorėjęs, kad jis ir su giminaičiais būtų buvęs toks atsargus. Dabar suprantu, kaip tokiame amžiuje, kai reikia ugdyti dorybes, pavojinga bendrauti su žmonėmis, kurie užuot padėję pažinti pasaulio tuštybę skatina pulti jų glėbin. Giminaičiai, kurie buvo tik truputį vyresni už mane, labai mane mylėjo ir nuolat su manimi bendravo. Aš kalbėdavau su jais apie viską, kas jiems buvo malonu ir klausydavau jų pasakojimų apie man visai negirdėtus pomėgius ir vaikėziškus išdykavimus. Blogiausia čia buvo tai, kad mano siela priprato prie to ir tai visos mano nelaimės priežastis. Jei reikėtų patarti tėvams, sakyčiau, įdant budėtų stebėtų, su kuo jų paaugliai vaikai bendrauja. Mūsų prigimtis linkusi daugiau į piktą negu į gerą, todėl toks bendravimas gali padaryti daug blogo. Taip atsitiko ir man iš savo kuklios ir labai doros sesers, kuri buvo daug vyresnė už mane, nieko nepasimokiau, o pusseserė, kuri dažnai pas mus lankydavosi, man labai pakenkė. Ji taip lengvabūdiškai elgėsi, kad mano motina, lyg nujausdama kokią nelaimę, ji man atneš, stengėsi sukliudyti ją lankyti, tačiau ji išradavo visokių reikalų, tad motinos pastangos liko bevaisės. Aš labai noriai bendravau su ta pusseserė. Visada turėjau, ką su ja kalbėti ir ką veikti, nes ji man padėjo leisti laiką, kaip norėjau. Ji įtraukdavo mane į savo pokalbius ir tuštybės. Draugaudama su ja, buvau 14 ar kiek daugiau metų. Iki tol mano nuomonė nebuvo sunkia nuodėmė Dievo žydusi, nei paliausi jo bijoti. Tačiau daugiau rūpinosi savo garbę ir tai man padėjo jos visiškai neprarasti. Aš taip rūpinuosi savo garbę, kad rodos niekas pasaulyje
šio nusistatymo nebūtų galėjęs pakeisti, niekam netgi iš meilės nebūčiau nusileidusi, o kad aš būčiau buvusi taip tvirtai pasiryžusi nieko priešingo Dievo garbei nedaryti, kaip atkakliai siekiau to, ką laikiau garbę pasaulio akise. Tačiau nepastebėjau, kaip dažnai tą pačią garbę kitaip prarasdavau. Aš ją mylėjau, bet jai apsaugoti reikiamų priemonių nesijėmiau. Vieną tai žiūrėjau, kad visiškai nepražūčiau. Ši draugystė labai nepatiko ir mano tėvui, ir seseriai. Dėl to jie mane bardavo, mat negalėdami rasti progos ją nutraukti. O aš visam, kas buvo bloga, buvau labai gabi, tuščiai vargo. Išsigąstu, pagalvojusi, kiek blogo pridaro netikusi draugystė. Negalėjau to tikėti, jei pati nebūčiau patyrusi. Ji ypač pražūtinga jaunystėje. Mano skriaudos pamokyti, tegu visi tėvai būna budrus, nes bendraudamas su giminaite, taip pasikeičiau, kad ir savo įgimto polinkio laikyti dorybių beveik visiškai netekau. Atrodo, kad bendraudamas su ja ir dar kita tokia pat lengva būda giminaitė, perėmiau jų blogą galvoseną. Todėl manau, kad labai gerai yra bendrauti su gerais draugais. Esu įsitikinusi, kad tikrai būčiau išlikusi dora, jei tam būčiau bendrauti su dorais žmonėmis. Jei būtų buvę, kas mane prilaiko ir pamoko bijoti Dievo, mano siela būtų įgijusi jėgos nenupulti. Vėliau toji baimė manyje visiškai išnyko. Liko vien susirūpinimas savo garbe, kuris nuolat mane kankino, tačiau manydama, kad tai liks paslaptis, daugeliu atveju drįsau elgtis priešingai, negu to reikalavo mano garbė ir Dievas. Tikiu, kad tai, ką čia pasakiau, buvo mano sielos nuopuolio pirmosios priežastys, tačiau negaliu kaltinti minėtų asmenų tiek, kiek pati save. Nes vėliau pati savo norą dariau piktą tuo labiau, kad mūsų tarnaitė darėsi man lankstus pikto įrankiai. Jei nors viena iš jų būtų man teisingai patarusi, gal būčiau paklausiusi, tačiau jos apako dėl savanaudiškumo, kaip aš dėl netvarkingų polinkių į ką nors labai nedorą. Nelinkau, nes nepadarys dalykais iš prigimties bijaurėjusi. Aš tik norėjau maloniai praleisti laiką, turėdama tam progų, buvau arti pavojus ir tuo kenkiau savo tėvo, brolių ir seserų garbei. Tačiau Dievas išgelbėjo mane iš šių pavojų taip, kaip aiškiai galėjau suprasti, jog jis pats prieš mano valią susirūpino, kad nepražūčiau. Vis dėlto negalėjau visko taip nuslėpti, kad mano garbė nebūtų nukentėjusi ir mano tėvas nebūtų pradėjęs mane įtarti. Nepraėjo ne 3 tuščių gyvenimo mėnesiai, kai mane patalpino į miesto vienuolyną, kur buvo auklėjimas panašaus amžiaus ir luomo mergaitės, tik ne tokios nedoros kaip aš. Tai buvo padaryta taip mikliai, nuslėpus tikrai priežastį, kad niekad išskyrus vieną mano giminaitį nieko nežinojo. Kad nekiltų kalbų, buvo surasta tinkama proga būtent sesers vestuvės. Kadangi neturėjo motinos, mane vieną palikti namuose jau ir taip būtų buvę negerai. Tačiau ir po to Dievas nepaliovė manęs mylėti. Jis mylėjo mane nepaprastai, bet aš taip gerai mokėjau viską nuo jo slėpti, kad jis negalėjo nieko pikta apie mane pagalvoti. Tiesa,
tik trumpai, tomis tuštybėmis gyvenau. Be to, susirūpinusi savo garbe, buvo labai atsargi, kad niekas neatsiskleistų ir negalvojau, kad nuo to, kuris viską mato, nieko negaliu nuslėpti. O mano dieve, kaip bloga pamiršti šią tiesą ir manyti, jog liks paslėpta tai, kas prieš tave daroma. Tvirtai tikiu, kad blogo būtų išvengta, jei visi suprastų, kaip svarbu ne žmonių vengti, bet saugotis nedaryti to, kas tau nepatinka. Pirmas 8 dienas vienuolyne labai kentėjau, daugiau besirūpindama tuo, kaip tuščiai iki šiol elgiausi, bet ne tuo, kad čia buvo uždaryta. Savo ligšiolinėmis tuštybėmis labai bodėjausi ir bijojau, kad nebūčiau įžeidusi Dievą. Dėl to stengiuosi greitai prieiti išpažinties. Tas 8 dienas, o gal trumpiau, buvo nerami. Bet po to pasijutau laimingesnė negu tėvo namuose. Visos vienuolyno gyventojos buvo manimi patenkintos. Viešpats man buvo suteikęs malonę, kad visur, kur tik nueidavo, mane mėgdavo ir labai mylėdavo. Nors tada labai nenorėjau stoti į vienuolyną. Tačiau labai džiaugiausi matydama tame vienuolyne doras vienuolės. Jos tikrai buvo tokios ir pasižymėjo sąžiningumu, vienuolišku drausmu ir kuklumu. Tačiau piktasis priešas nesiliovė puolęs mane ir čia, drumsdamas mano ramybę pašalinių asmenų reikalais. Bet į juos neatsiliepiau ir visa tai baigėsi. Mano siela, kai vaikystėje vėl ėmė krypti į gerą, supratau, kokią didžią malonę Dievas duoda tiems, kuriems leidžia gyventi su gerais žmonėmis. Atrodo, kad jo didybė nepaliko nei vienos priemonės neišbandęs, kad mane vėl prie savęs patrauktų. Būk pagarbintas viešpatie, kad taip ilgai mane pakentėjai. Amen. Jei nebūčiau dariusi daug kitų klaidų, vienu dalyku galėčiau pasiteisinti, būtent aukščiau minėta draugystė. Ji laimingai būtų galėjusi pasibaigti man ištekėjus. Dėl savo elgesio klausiau nuodėmklausio ir kitų asmenų, bet jie man sakė, kad aš tuo neįžeidusi Dievo. Mūsų auklėtinis miegamajame prižiūrėjo vieną vienuolį. Atrodo, pareivė viešpat norėjo pradėti savo darbą, apšviesti mane. Dabar apie tai papasakosiu.